Labas rytas. Tai ką, dar viena graži diena. Šaltukas. Lėkime pasivažinėti ant slidžios dangos. Pamatysime kur vėliau. Tai veikia tas dujas ar ne? Nesuprantu. Biškį benzą mačiau vakar nuvalgę. Labai gražus rytas. O šiandien mes lėkime į kur? Į Krekenavą. Pasimankštinti, pasitreniruoti. Ir vėl prisiminti, kaip reikia važiuoti žiemą. Nes vakar tikrai pastebėjau, kad esu primiršęs ir reikia atgaivinti savo įgūdžius. Kažko vairas vibruoja. Matyt, kad pasigavo sniegiuko. Manęs dar klausė, buvo toks klausimas, kiek su barikas pučia turbo slėgį. Pažiūrim, kiek čia pučia. Nol aštuonis. Kiek žinau, standartas. Kaip galvojat, jeigu pakelčiau iki kokio vieną, geriau būtų ar ne? Man geriau. O varikliai? Parašykit savo nuomonę komentare. Užgals variklis su bariku ar ne? Galbūt neužilgą sužinosim. Tikiuosi ne šiandien. Laikam čiūrikus. Kažkas keliu atsitiko. Kažkas ir šašlykų kepasi, kažkas ir kažką daugiau daro. Einam pasisveikinti su vietiniais. Kur daugiau? Atvažiuoja, treniruojasi, ne? Rūkėtus lakinu varę patraukti. Dar neduodu jums važiuoti, ar jau važiavot? Jau važiavot. Bintis baigęs gal jau. Žiūrėjom, kai skūtų. Skūtų, ne? Tai va. Traukti vidų labiau padams, kad susistatys. Pat štai ir Krekenavos autodromas. Einam pažiūrėti, kaip čia ta danga. Nu ką, ledukas supiltas, šipukai pradrošti. O, iki padangam čia nepasisekė. Koks aštrus ledas. Greit sudrošim padangas naujas. Laikės tai gerai, bet paskui ką darysim, tai nežinau. Ką, šiandien susirinkusi? Keltą mėgėjų turim, bet nedaug. Bus nemažai laiko palakstyti. Bandomieji važiavimai. Nu? Pasakok apie trasą. Kaip? Aš niekad nepasakau, susistabdysi šitą ir papasakosiu. Tai kas darė trasą, turi jisai? Darys, ne, lieja. Aš tik tai žinai, skambidėjai tau. Atvažiuok, ne? Taip. Tai va. Jo, klausinė. Man jis pasiūtis. Jo. Kaip ten sako, nutrūkęs nuo ko ten? Jo.
Papasakok apie trasą. Kiek laiko užtrukai pagaminti tą trasą? Nu, pradžių pasakos, istoriją visą, ar šių metų. Šių metų, da. Nu ką, sekmadienį suvalavom vieną kartą, pirmadienį antrą kartą suvalavom. Aha. Antradienį gaisrinė buvo, o trečiadienį, ketvirtadienį išpylom vandenį. O gaisrinė ką darė? Dirbo. Gesino gaisrą? Nu, dabojo, krekenavo. Ai, tai va. Supratau. Nu, va, ką, tris dienas. Tai tris dienas pilyje vandenį? Vandenį dvi. Aha, kiek tonų supilyje? Nusvietį dieną pukį 25 bačkas. Aha, bačka kiek? 8 kubai. A, supratau. Nu, žodžiu, šiandieną, kiek manau, vandenį užteks, ne? Užteks. O paskui duos kitai savaitę, duos iš dangaus, o paskui vėl matysim, kas bus. Na. O koks planas, yra kažkokio rengti varžybėlį šiemet? Yra. Yra, darysi, ne? Bandysim. Kur skelbsi? Žiūrėsim, mes bandysim su e-krosu daryti. A, tai puslapyje kažkas, tai Facebook'e. Jo, kažkas bus, Facebook'e kažkas bus, svarbu, kad žiūrėt, tai va. Ok, pajūs, tai jau galim likti? Bandykit, na. Nebent pasipildi, gal paraiškite. Supratau, atyta, kad, dėl saugumo. Jo, kad būtų paprasčiau. Būtinai, ir, būtinai. Taigi, su baro šiandien važiuos netgi su roketais. O mes šiandien važiuosim su gumeškiam. Kaip kas kokias užsideda. Va, rimta technika atvažiavo. Lada. Sveiki gyvi. Nu, ką veteranai? Pasižiūrėti. Pasižiūrėti, gerai, tai reikia pagazuoti, ne pasižiūrėti. Žiūrėku, atvežiu. Matau, nu. Duosda čia malkų visiam, ne? Tuo išleisiu bėdų vardą su žygulį. Nu. Tai ką, bandysim pagazuoti ir mes. Kaip pirmam kartą gal užteks biškį. Pralikėm porą ratų ir dabar sustojom, sutikame Egidį. Labas, Egidijau. Labas, Giedriau. Nu, kaip trasa? Smagi, mes patys pirmie čia atvažiavom, tai buvo labai slidu. Aha. Paskui va, organizatoriai patys pašiaušė, tai dabar dar smagiau. Kaip jie šiaušė? Roketais. Su roketais, pralikė su roketais, dabar jau laiką geriau, ne? Geriau tikrai. Smagiau negu vakar? Penki ratai atsipirko nu, visas vakar dienos laikas. Nu, bet yra ir čia, jeigu per greitai užlėksiu, tai yra kur nulėkti. Tai jau buvom ir grioviuose, visur, buvom jau visur, tai va. Šiaip labai smagu, labai. Supratau. Tai gerai, o ką šiandien turite atsivežę? Tai va, trys automobiliukai. Aha. Vakar kur ratas buvo išlūžęs per salomą. Tai kas buvo ratai? Nu, lūžo ausis nuo tilto. Nuo tilto, privyrinat ausį? Privyrinam, viską suvyrinam geriau negu. Suvedimą padarėt? Viską padarėt. Iš akies ar atsiliniuot? Iš akies. Pats geriausias iš akies, tai, ne? Tai. Supratau, bet čia žiūri ir pikniką pasidarė jau esat. Tai. Na, laba diena. Prašom sriubos. O, žiūrėkit, sriubytė, kas čia per sriubytė? Čia barsi. Barsi. Ir prie sriubos dar. Ai, prie sriubos dar yra? Tai pilkite sriubą tiesiai. Kur pavalgi, ten ir nuotkus, ne? Ai, ne. Skanau.
kliurka yra. Ant ledo labai reikalingas preciziškas vairavimas ir jeigu truputį netgi pametėjai kažkokią tai sukibimą, tai nesikarčiuoti ramiai, neleis gazo išspausti galbūt netgi sankabą ir laukti, kol vėl pradės kabinti. Va taip pat. Sakėt pamokinti, kaip reikia važiuoti. Žiūrėkit, mokinkitės. Patys važiuokite daug, dabar yra didelės galimybės važiuoti daug ant ledo. Važiuokite, dalyvaukite, tik važiuodami išmoksite gerai vairuoti ir jausti automobilį. Svarbiausia jausti, kada jis įslysta, kada sukibimas yra, kada nėra ir kontroliuoti. Sako Giedrius, sako "Pristavlei Žiguli." Lada, lada. No. Nori su old school'u pralėkti? Nori, aišku, kaip nenorėsi. Bandom. O, žiūrėk, kokia oda, klausykit. Ir vairas. Na, ko čia vairas? Nežinau, nu ko. Čia toks... Ride Turbo. Buvo tokį projektą vieną pirkom. Jo, čia tas... Old schools, ne kažkai... Begelytės, bet gal čia papai. ne, ir kažkoks gyvuliuks. Peleninė, sėdėla, prikurkė. Knupkį nedaug. Temperatūra dar ne ant raudona. Teplai ar lemputė nedega. Jo, pedalai. Koja telpa. Koks motoras? 1.6. O, kiek arklių? 80. Gamykliniai? Gamykliniai. Nepriturbintus? Na, gal biškį du slintuvus dadėjom, kaip pusė kumelas. Nu, patikrinsim, kaip ta kumela važiuoja. Atsimena diržą šito, žiūrėkit, va, čia užsikiša. Nereikia nesutraukti nieko, va, iš karto, na, kadu. Viskas veikia. Labai patogu. Visiems vienodai. Kiek įvarža? Vieno vairo? Ne. Blokiruotės? Ai, čia spėlis, tas, spėlis čia ne plokštelinė, čia klaips. Ai, supratau. Tu ką, visai neblogai? Biški laiką dabar, štai tai vėl slidumą didelę. Šaltį savo duodą. Jo. Pasakai, kad čia kaitina. Agresyvesnė stilius čia gerai valdosi. Na. Ne. Negal pykti, kaip sako.
aš vakar Kupiškį, supranti, ten su BMW-kas pasikojom gerai. Jisai pati lengvūtė, jos didelis pliusas, žinai, kad jinai... Jo, jo, ant ledą kiti nereikia super galingą tą motorą. Svarbu padangas. Aaaa, yra. Suveikis gerai laikom. Čia ženai, čia va taip, va, padukenimui. Taigi... Nu, ta viena ratukai gerai. Gera, gera, varyk, varyk. Man... Bet fainiai, fainiai, žinok, tikrai daugiau, daug smagiau negu su Subaru. Tai va, tai visi žinai, kaip pasakyti, nu, tas darbas, dirbti reikia biškai. Jo, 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 jo. Bet, aš esu šilęs, trys ratai jau ragas. Suprati, supranti, va, tokį va pasigaunigi, paskui gali kito mašinom taikyti. Jo, na, super, ačiū, fainiai. Ne, už ką. Dabar einam su Subaru važiuosiu. Mes varėm su Žego, reikia gražinti skolą. Dabar duosim su Subariko pralėkti. Nu taip specifiškai tas, man Žigulis daugiau prognozuojams negu šitas Subaru. O čia kaip daugiau, kaip gals ar kaip prieks jie? Blemba, Subaru. Iš pradžių kaip prieks, paskui kaip gal. Žiūrėk, čia tas turbas kaip paima, tada vienaip čia, bet... Bet pasibandyk, žiūrėk. Kartais ištraukia reik, bet jeigu vairą biš pavėluoja, gal ir nebištrauk, žinai. Kabina tai gerai, žinai. Blėtkį atsivažiavimus atsiprašau. Čia biš paslysi. Gaza. O, o. Matai, biški galą trūksta dabar, ne? Man biški bais pasigauta, aš tik sakau kartais biški rankinuką, žinai. Neskabėk dabar, aš tau padėsiu čiut. Ar blokiruotės gali, gal, žinai, va čia slidu biški bus išlauk čia, žinok. Pra, kaip sakyt, praredėk. Tas... Kai jau gal pats statytis, jau tada, žinai, gerai, bet... Va, matai, labiškai atleis sankabą, sankabą. Irgi čia, žiūrėk, sankabą irgi čia reikalinga. Pašauks tiesiai jau tai. Nu, dabar pasakyk, žiūrovam, va, palygink Žigulį su Subaru, kuo, kuo skirias, kuo įdomiau, neįdomiau. Nu ką, nu tai čia šiuolaikiškas žiguliuks, tai jau retro. Bet vairavimo, va, ko skiriasi vairavimas? Vairavimo, nu ką, sauku visi ratai, tai čia vienašališkai. Nu, nu, smagu irgi, ne? Labai smagu. Pavažinėjame su Lada, pavažinėjame su Subaru. Kažko dar šiandien trūksta. Gal pavažiuojam su sportiniais dėkliais. Pasižiūrim tas skirtumas tarp paprastų padangų ir dygliuotų. Subaru. Va, pastai sėdynės. Sportinis vairas. Tik tai norėk ir lėk. Na, noriu įdėti tą 207 motorą. Aha. Nes šį čia yra 28 metų motorą. Aha. Tai va, tenai yra twin turbo legacija. Twin turbo? Gal kur lankusius įvyrė. Negali būti twin turbo? Gali. Viskas tos pats. Rimta mašinytė? Tai ten ne twin turbo, ten twin scroll. Ne, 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 va, va, twin scroll šį čia. Aha. Laikas 2 litrų. Aha. Na, aš turiu... Tipo dvi turbinas? Negali būti twin turbo, skaitas kaip dvi turbinas? Legacijai, tai buvo dvi turbinas legacijai. A ne? Taip. Niekas savo. Kai kada atvažiuosi... Na, ir paskui atsiai parodys tavo mašiną, tavo. Tu sėdi kartu, ar ne? Ne, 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 aš noriu pažiūrėti, kai tu važiuosi. Nėr ką žiūrėti, aš grybą apjausiu. Užsipučiu turbiną nuo 3,5. Supratau, vėlokai, reikėt nuo... Čia 2,5 privalyta. O? Nu ką, važiuojam pasitestuoti su dygliais. Thank you.
tais gerais laikais. Šakės, smagumėlis. Va čia tai daiktas. Net pakirta kojas, ne rankas, bet kojas. Zašibysi. По деглю исподю пилнас. Так драскимас изгалас, так си нет нежу. Че вожжой с угмом, так си велирнис вожжаем, так си лаижимас. А тен я, как сакал, статить рейки, статаю. О, с то лаижимом вообще не вот прилаижу. Кашко вот. Патракине? Ар тик не обусю уж кабине с паданго? Nieko, atsipaliruos. Nu, Egidu, kaip pilsis ribos? Redukta ar galvoja virintama? Ai, virinti jau galvoja, ant lauką? Ant lauką atsižmogu, sakė, 5 minutės padaro. Ant keltą. Ja. Davai, jau pafilmuosiu, aš tik tai virinkit. Vai, Gedriukai, dėl tais pašildysim sribytę, nes... Vai, šašlykai jau iškėpė viskas. Aukštam lygi viskas. Turim sribytės. Dabar reikia tik tai šaukštą. Vieni važinėja su motociklais. Vieni važinėja su sobarikais, kaip ir mes. O kiti važinėja su Coca-Cola. Nešalta? Ne. Temperatūra. Nu, Subaru specialistai, pasakykit, kodėl automobilis dirbo dirbant laisvų? Ant dujų, va, dujos. Ir dabar temperatūra jau kyla į kosmosą. Atsuktas pečiukas. Bet kol kas nekrenta. Kas jiems pasidaro? A? Čia normalu? Subaru ar ne? Vakar, kai ant raudoną pasidarė, tai jau pusti lauk pradėjo. Tikiuosi netarpinė. Gal ventiliatorius koks neveikia? Eisi pažiūrėti. Vakar veikia, mačiau vienu metu, paskui vėl neveikia, dabar vėl neveikia. Gal reikia padaužyti? Alio, ventiliatoriau. O, senas pirdūnas. Anglių gal nebėra kokių. Pajūdinu, iškart pradės suktis. Patas? Seni automobiliai vis tiek turi savo kaprizų. Nu, iškart pradėjo kristi. Ant akių. Propeleris. Nu, sprogęs pasirodo. Trasą važinėja digliai. Mes važiuosime su Subaru. Ir šone pasistatysime Klaudą Bučinską. Labas, Klaudai. Labas. Ką čia veikia? Mokinamės, žiūrim. Mokinamės, tik su kuo reikia mokintis? Nu, žiūrėti ar važiuoti reikia mokintis? Iš pradžių pažiūrėti, kad po to taisyklingai važiuoja. Tu kur ta technika? Dabar nėra, nevažiuoja dabar. Remontuoji? Mhm. Bet suremontuosi? Jo, aišku. Kad šiandien, sakė, pasimt galėsiu. Dėsi lankus? Reiktų, jau reiktų. Nori pasivažinėti kartu? Varom. Varom. Per smarkį čia tą mašiną ant to ledo, ko čia durs nesilankiu, iškrispėjau. Vaiktų namus. Su šitą smagiau, žinok. Ne? Nu. Bet dėl ko dabar
tas galas taip nuslydo. Gerai trajektorija užėjau ir jo, ir kai kur ledas. Nesušiausias. Jo, ir paprasčiausiai pabėga tada. Biškį per greitai jau atvažiavau, žinai, ta riba yra visą laiką, ar greitai ir... Lėva, visai kažkaip kitaip reikia su tą kvatrą, nu, kitaip... Tai kad su man, aš su savo važiuoju, dar kitaip reikia. Čia bus gerai, gal. Geras vairuotojas. Iš karto užgesa. Pažiūrėsim, koks čia specialistas atsisėda. Klaudai, kokia tavo patirtis su kvatro automobiliais? Nu, aš šią žiemą su kvatro audinė važinėjau, jeigu ten skaitas ant kvatro, tai tokia ir patirtis. Antro užtenka, žinai. O tai ir kur šiaušta, žinai, kai kur nešiaušta, tai kai kur lėts. Matai vaik, kaip jinai tokia kitaip elgiasi. Ir ypač iš vapaus neišslidinėk, ten daugiausiai vidum stengis laikyti, nes išorė labai slidė. Va, sankapą paminkta dažnai grįžta priekis, kai. Nu kaip galų varoma kažkas biškis. Ne, aš galų, tai va nežinau, kad reikia tą sankapą paminti. Nežinauji? Va, gerai, gaza. Gaza. Nevalina. O, aš galvoju, kad dabar nereik tai. Galvoju, kad čia andu ir tai jis galvoju. Rp? Nu. Jam sunku padarys, toksai bukas. Niekad dabar jau nepadarysi. Kas čia buvo, Klaudai? Nesupratau. Bet tai šiaip geresnės sugebimas, vasite, va dabar žiavo, gerai. Kur diglį čia varo, žinai, tada. Ką, dabar jau viskas. Biškį pavėlavai vairą ir gazą, tada jau reikėjo... Pavėlavo susu... sukti ir gazą reikėjo. Jo, ir tada gazą, kad nutemtų, žinai. Pas mane biškį galas netiek stumė, žinai, jis biškį geriau stumtų, jis ištraukt anksčiau, žinai. Dvi kliurkas, vai Klaudas Bučinskas. Nu, Klaudai, kaip įspūdžiai su kvatro? Nu gerai, labai įdomu, bet galvojau, kad lengviau biškį su kvatro. Ir ką veik, ne? Reik pavairuoti. Jo, visiškai kitaip pažiūrė. Nesuprantu, kada jis pasisuka, kada persisuka ir labai greitėja, kaip gazą minė. Tai kvatro tom ir privalumas, kad jis geriau bėgėjasi iš posūkio. Jo, faina buvo, ačiū. Nu, į sveikatą, kad tik padėtų. Smagiai buvo praleistas savaitgalis, subarikas kaip ir sveikas, nesugedo, dėl ko labai džiaugiuosi, vis dėlto nėra toks jau ir prastas automobilis, kaip galėjo atrodyti iš pradžio. Laukia atšilimas, gali būti, kad atšils varai ir nebebus vėl varžybų. Tai lauksime, kada pagerės orai, vėl bus šalčiai ir vėl gazuosime ant užšalusių tvenkinių ar trasų. Ačiū visiems, kas žiūrėjote ir iki kitų kartų. Ate!